Nu, sveiki, sveiki. Konjonė mėlis. Aš tai noriu parodyti, ką virsto į mamą. Šiaip, labai retą kumet mirkau. Drabužus, kai jūs norite, tad žveis, nu kažką plauti, plauti. Bet o mama, kad švariai išplautom, vis laik pamirka tus baltus. O aš šį kartą apsimerkiau pagalvėlis kėdžių. Nes kiek mes šiandien naudojam 4 mėnesius. Gal pusmėnesį, ne? Šaiksenoms ir visiškai, visiškai sudirbtas. Kon reiškia, kad gyveni su vakas. Ir galvoju, gal vanišas padės, bet žiūrėt, kad jaučiu, kad nelabai. Nes vakar vieną išplūvėjau be nieką. Nu, tai anos ir, anos ir mirtis, mirtis. Tai pirkdama žinojau. Įgalvojau, kad šveisiu nereik, reikia imti tomsis, kad tik nesimatytom. Bet nu juk norėjau, kad būtų gražiai, derėtų viskas aplinkau. Tai va, turu kun turu. Neišplaunamas pagalvės. Ačiū vaikams, ačiū. Dar galvoju, neparodžiau, kas man vakar gavos. Biškį perukiau, bet skonis labai geras. Karkelis tai jau iškragavau. Va. Iškai taip atrodo per tamsį, išsijungtojom kapustinį verdų. Skonis labai geras, tik tas reikia gal biškai mažiau. O per kėdį dar tada apsivirs. Fai, nežinau, fail gal. Tai va, nu pirm blins, kaip sakant, galbūt į biškį prisivirs, pridėgis. Gal paskai važiuosiam pas mams, nuvežu karkelis pargauti. Ir aš galvoju matyti dėl to, kad biškį perukiau mėsą, nėr per sūrį, skurėlį biškį per sūrą. Bet man sūrė patinka. Gal biškį nuplauti, jeigu dar apvirsi. Ir skonis bus idealus, idealus. Žodžiu, kap džiaugus, aš tą rūkyklą. Bandysiam į žuvį, į vištienas išsirūkyti. Visku, visku, biškį išmoksiam. A ne, viskas ir išmokstama. Nereik čia iškart visku mokėti. Žiūrėkit, kaip gražia ta rūkyklėlė atrodo. Pasaka, pasaka. O šiaip, žinokit, norėjau pasidžiaugti. Šiandien man įvyka stebuklus. Nu, ne šiandien, ne aukščio, bet aš nu nevykdžiau šiandien. Tai, žodžiu, gavau užsakymą iš Lidl Lietuva dėl bendradarbiavimo. Ir nu, kiek džiaugus, man čia toks didžiulis įvertinėms. Tom, kad aš darau Instagram'e, ne, ten įdėti labai daug laiką, labai daug į kūrybos, į visi reelsą ir čia tik taip atrodo, kad ten pimti nusifilmoni, bet tu turi į pasiruošti ir pasidėliuoti, kas ką, kur. Tai va, ir manėm pastebėjai Lidl. Žiaurė žiūgus, žiaurė atims esu dėkinga, bet un tiek jaudinau, žinok, kad atrodo darai, viskas negerai, čia, čia samonį, čia nesamonį, čia netiep, iš tų jaudulios, bet reikia tiesiog būti savim, nu, tai jau gavau biškį atgalinių atgarius, kad viskas gera, Lidl patenkins, tai va, aš žiūgus kiekvieną reklamą, nes čia man galimybė ir užsidirbti ir toliau kurti, tobulėti, bet kad jau tokiai didelį užsakovą pradeda atsirasti ir nu žiaurė fainė, žinok, tai žiaurė fainė. Tai va, judam į priekį, liekam parsivežti mažusis. Jums šildymą. Ir mažut, va, va, kad tau daugiau pūstų, gera? Nu, kū, vakarienės mėšės, susižiūrėtų ūkį. Šeina prisipėšti ošką. Užkyti mūsų liūdį. Liūdį. Be kompanijas arba nori lauk. Nu, bet aš įlauk jau vanos nelabą be noru. Timti. Šaltuką. Saugau, kad neikunčiant veiks lauk. Nu, galiu aišku šeina pamėsti laukėlį. Vanos juk ten užsiaugint kažkokį ribalinį sluoksnį. Žeima. Nu, šeitė. Ui. Nu, verk, verk.
Labom žino alkanį. Kaži, oška savo virtų bulvų irgi valgys. Jis nevirtų bulvų dabar. Eko važiuoti mamą. Į mamą sakau pas mamą. Tai kas jiem, tai kas jiem rūdin. Nikap neparsivežu, perku pati. Opa. Jėstas, Mari. Nu, akšinčia. Nu, bus daugiau. Nešu taip pubiškį. Nu, balkon jūs. Gražuolės jūs. Ryžikės jūs, moda. Aš jumis mylo. Eikia dėti kiaušinių. Na. O to. O to. Viskui suvalgius, ne? Nu, bet kap tu valgą, klausyk, nuručiu. Dėdį save mane. Savo nulyjite tu mona. Nu, nuručiu. Tu jau. Enda, aš einu pripešti. Labą rytą. Žinok, esu labai dideliam nėrimė vėl. Atsimnat pasakojo apie to melioracijos griuvį, kada reikia forminti, ką reikia padaryti projektą. Taip toliau, žodžiu, pasidarė, mes to tupo nuotrauką atsimnat ten, kada buvo rugsėjį. Vidurė maždaug. Pabaigo, nesvarbu, žodžiu, čia lapkris pradžioje nusinčiau visus dokumentus melioratoriui tam jau projektuotojau. Ir laukau, jau žadėjau praeitą savaitę paskambinti, bet su va ligoninė atsidūrėm, tai tos mintys neten tikra. Skambinu šiandien, aš galvoju, su vyru bent jau pradėti daryti. Nežinta žmogus, nei koną, ar aš siunčiavą, nesiunčiavą, ar aikas padaryti, sakti, jos peržiūrės, perskambins. Nu, blamba, girdi. Tas ketsmelioratos, tas projektuotos, 2 metus taip šitą darė, nepadarė, dabar irgi taip pat. Nu ką, aš nesuprantu. Nu, jeigu tau atsiun žmogus užsakymą padaryti darbą, tai aš sėdu į darau, a ne taip. Žiaurė esu. Nenutaiko, nes iki 30 mums reik alė susitvarkyti visko, kitie paniai mums grasėja 1000 baudom, iš kartų mokėstas 1000 baudas, blamba. Išė paniai ton termin davė nelogiškai, 3 mėnesius. Čia sąlygas ir išduotus iki 25 metų. Dėnė irgi ten svaidos mėtos. Jeigu man sąlygas ir išduotus iki 25 metų, aš taip suprantu, kad aš turiu laiką iki 25 metų, ane taip. Bet ane juk darbų, ane nuor. Vat, anus kažkas paklebėnai, dabar ane klebėnai visus tos žmonės, kas kam įdegė yra. Nežinau, kam daryti lauktų skambučiaus. Nu kap, tėp. Nikap aš nesuprantu, nikap. Nu mes pinigus mokam, neužačiu. Blogai prasidėjęs rytas, labai blogai. Nu, perskambin montas projektuotos. Unsi matytas viršininks, uns tik dabar pažiūrėjai, ten į daug reikalų, mes čia niek nespėsėjom, čia labai ilga užtruks, čia po pirmų tungrių įvyrė katkasti, koordinacijos turbūt kituokis, tupo nuotraukai ir negera, žodžiu, perdai kitam projektuotų jau aišku, ir ein tą biurokratiją Vilniup. Kap su nervin, aš negaliu. Nu, ko čia pradėti? Nu, visai skambinkit jam visais klausimus. O tai blemba iš kart negalėjot parašyti. Būčiau tavo jau avir lakryč pabaiga, nu, atsibundam. O gėda, javi, nu, tu žemsi reikalų ten skyriaus. Blemba, ką užnas. Jis Aleksanė, jis sakė, žiauris išdaud, nikur kitur taip niekap tik plungė.
Alė. Alė. Nu niek, susitvarkysim, kaip nors per ašaras. Kudarys. Matot, kaip išveidai iškretus iš tų rūpesčių. Nu, parašiau laišką į žemės ūkio skyrių. Plungis. Paprašiau prateis terminą. Matys, kon atsakys. Rašau viskų raštišką, nes šias laikas taip reik daryti, nes su telefonu nepaded. Ani gal pasakyti vieno, paskiau, žinot, gal įvykti kitaip. Kas dar? Nu, žiauria durnta situacija. Ir tikrai labai, aš iš kart labai pergyvenu, nes, kaip sakiau, nu, nepiktybiška mes čia iš nežinojimą, bet kaip ten sako, nežinojimus nuo atsakomybės neatleidžia. Viskas gera, tik tas tiesiog, kada nei, nu, čia žiauria greta per 3 mėnesius, nu, neįmanoma. Ein tupų nuotrauk mėnesį daros. Čia dabar da negera ta tupų nuotrauka. Visokių tų reikalų. Ir matysim, ko atrašys. Labai įdomi. Grįžtų iš mamas. Su alijušim. Sak, eik pasimk savo gajaus. Kokį gajaus, sakau. Sak, prašė, kad užauginčiaus. Niekas nesupronto. A jūs žinot, kad alijuošius vadinuos dar įgajus kažkada. Įda vengėlėlį ir bagažinį, tik nesimat. Buvo mokyklų su vaku, pasiėmėm knygas, dvi pasakas. Lietuvių kalbos buvo paliekis. Uždavinių sąsvinį ruošamė žiaurė mokyti įstatą. Nes vaku da ilga nusimat biuliotenis. Sekinam žiaurė pasisekė tų suksane. Nesvarbu, kooperacija dar. Tai reik mokintys, kad labai neatsiliktume. Nu, ikon, dabar ją vyra. Jau pus 4, jau darb dienas beveik baigas. Dar atsakym, negavau iš savivaldybės. Tai nežinau, kau čia baigsės. Širdis vis dar skauda, kol nežinau, ar pratės, ar nepratės mums ton terminą. O jeigu ne, tai nežinau, reiks atsistoti dirbti, kad tūkstantinis baudas atsidirbti. Na, įda, kaip tik paskumbin iš kažkokį banką, sakė, jūs čia pas mūsų kažkumėt kredit prašėt, nežinau, kumėt prašiau, neatsimen, gal už tamėms man buvau, tai po gal jūs dabar norėtumėt. Na, gal reikės. Jėzus Marino, bet vis tiek dėjinai puikiai. Varau pasiimti tiesi, važiuosiam namai. A ne, broli? Ja. Nu, gera. Sėdus daryti jums video. Skumbin tas pagaliau, man atrodo, ir normalus žmogus. Nes žadrytu atvažiuoti, apsižiūrėti, susišnekėti. Nes pagal visus ten taisyklės įstatymus įtep toliau. Tas prūts numelioracija išgriuoja turbūt už 15 metrų. Bet esmė į tą, kad mes tuo prūdą nekasėm. Mes anų tik išvalėm Unstembovą, nuo caro maro laikų. Anų niškais dar kolkos laikas, man atrodo. Ir Unstanikam nekliau. Akumet nežinau. Kol neužmat, nepamat ir atsakingi ir atei. Savininką, kad reikia dabar nutor. Tai laba fainė. Žiūrėsim, kuo čia viskas baigsės. Tikus, ko baigsės gera. Žiaurę nelaiko. Endą įdėsiu ir būtų davins iki skelbėjom, nes nu, gal šį kartą nupirksiu, jau biškitai procentą krent. Paskolas stabilizuojas. Draugas atsiras, koks milijonierius jį nupirks. Tai va, teik žinių. Ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrat. Iki.